tai antrosios rungtynės su Serbija, sakyk, ar buvo daugiau kokybės šios dienos rungtynėse lyginant su pirmuoju maču Belgrade? Nu, sakyčiau, buvo, nes įmėtėm tiek nemažai taškų, bet gynyboje buvo daug klaidų ir aišku, jie individualiai yra kai kurie labai stiprus ir sunku tą susitvarkyti, bet iš tikrųjų reikia padaryti išvadas, dabar gynyba buvo šiandien problema didesnė negu. Tai vat tokios problemos buvo daugiau šiandien gynyboje, puolimas buvo sklandžiau, bet tikrai yra daug pataisyti ir sakau, turim laiko, reikia dirbti toliau. Galima įvardinti tas problemas gynybos? Tai dažniausiai nesusikalbėjimas turbūt ir vėlgi pasikartosiu, labai sudėtinga buvo kosmosas tas Jokičius tikrai, nes aš nežinau, mažai Europoje gynėjai taip skaito žaidimą, kaip jisai jau tie pasai ir jisai gauna vidurytą kamulį ir viskas tampa taip pavojinga, tai iš tikrųjų buvo ir nesusikalbėjimo, bet reikia pripažinti, kad jis tikrai žvėriškas talentas, kažkas tokio. Čia gal nebuvo pelnyti 24 taškai, toks sėkmingiausias ketvirtis šią vasarą, kas leido sukrėsti tą sėkmingą kėlinį? Nu, tai išpildėm turbūt, ką norim, dėjom į kitų situacijų, kuriuos norėjom išgauti, kur matėm tas stipresnės pusės savo ir pavyko, paskui ir gerai pataikyti, gerai iš vidaus kamuolys į išorę, kamuolys absoliučiai, apskritai gerai vaikščiojo. Tai tas ir lėmė turbūt, kad atsidarė ir metikai mūsų ir vidui atsirado tas balansas tarp vidaus ir išorės. Tavo akimis, kol kas veikia Domanto Sabonio ir GV duetas? Nu, kaip pasakyti, iš tikrųjų jie prisijungia prie rinktinės tikrai vėliau ir jau dabar jie didžiulė jėga, bet aš manau, kad dar reikėtų išlifuoti dėl to, kad su tais dviem dideliais turėtų tas žaidimas truputį dar kaip pasakyti, automatizmo trūksta, jie patys gal kaip kada nejaukiai jaučiasi, bet treniruotės vaizdas geresnis, tikrai tai reikia perkirti rinktinėse. Viena tokių pirmųjų vasarų, kai mūsų aukštieji numeriai meta ir drąsiai meta tuos tritaškius metimus ir Jonas šiandien pabandė mesti tritaškį metimą, ką tai apskritai duoda rinktinės žaidime, kad aukštaugai gali kažkaip? Nu, vėlgi, kaip nėra mūsų tikrai pirma antra opcija, kad jie mestų, čia buvo Jono tas tritaškis ne iš gero gyvenimo, ten jau takos pabaiga, bet mes stengiamės jiem įvesti kamuolį po krepšiu, tai tikrai nėra mūsų prioritetas ir tas žaidimas pritaikomas jiem dviem, kad būtent tą būdų galėtų žaisti baudos aikštelėje. Tai aišku, gerai, kai va tokį paskutinės sekundės gali, kai jisai popina ir meta, bet tai tikrai nėra mūsų pirma ir antra opcija. Tai ne, aš net nebijoju, aš žinau, 30 metų, tai žinau, kad jis svarbu jam būti sveikam ir jis tikrai dar duos daug naudos. Tuk tuk! Kas ten? Sybėt plašybas!